stepas ekstremalai, tai duotai šiandien pakalbėsim apie kai ką yra rūdenį. Šiaip vakar buvo 8 laipsniai, tai pakankamai šiltai kaitavom, šiandien 12, dar geriau. Turimo žaidėjo, reikmo juos kaipa šiek tiek. Jeigu gera apranga, pilna apranga, ta prasme, kostimos 5-3, mažiausiai. Toliau šortai, maikutė, arba dvi maikutės su šalmu, pirštinės, kojinytės, batukai geriau būtų 6 mm ir kojinytės 1,5 mm, tada jokių problemų. Pasakiškai kaituoji, plus jeigu saulė šviečia, tai tikrai labai šilta. Jeigu saulė dingsta, tai nu šiek tiek šalčiau. Ir dar pasakysiu dėl vandens šaltumo. Jeigu vanduo iššokusi vandenį, tai patraukia per vandenį ir tavi nedegina, veido nedegina, nu, tai tikrai nešalta yra, kaip pavyzdžiui šiandien. Puikus oras, saulė šviečia, jeigu 12 laipsnių pavėsi, tai saulės gal šiek tiek daugiau. Vakar, pavyzdžiui, kitavom buvo 8 rytą, apie 11 valandą ir 5 valandą irgi 8. Visiškai šilta, jokių problemų. Padarėm posūkį, bet tik nežinau, ar saulė šviečia į kamerą ar į mane. Va, dar daugelį išmoja, ten dar vienas. Žodžiu, būkit gerai apsirengę. Yra, kaip sako, man nėra blogo oro, yra tik blogas apsirengimas. Pasakiškas oras, kūdai galim kaituot praktiškai iki 5 laipsnių, kažkur tai komfortiškai yra. Būt važiau, tai jeigu jūs patys turi tikėti, kiek ta komforto zona yra. Ar 5, ar 8, ar 12. Būt tikrai labai smagu. Labai fain, ypatingai jeigu saulė šviečia, aišku saulė dingsta iškart šalčiau, iškart šalčiau. Ir dar tiesa, neužstrikit giliai vandenį, daugiau kai 5 minučių, nes jau daugiau įstringas, tikrai galima iš asmenės patirties, esu ten 5 minutam užstrigęs, tai kitą dieną susiradau lentą 6 rytą ir paskutį savaitę sirgau. Varykit tikrai, nebus jėga, nebus leda, to kol užšals praktiškai pabaigi kaituot ir už dienos, už poros dienų ledas susijėga. Nu ką, darom dabar front rollą su kaitlupu. Baigiam. Super. Užteks.